Kanka ne geç? Nu dar mes. Nu? Oi. Sergei, brolio, neužgavo. Liom. Nu dar mes tiek toli, nu net. Sergei tik tai neįpulk, nes reikia taip džiovinti. Darai tu čia? Taigi darau raktą. Pakelt? Man apie tave. Taip. O, kai kelt. Ką man dabar su jum abiem gulinčiai daryti? Viskas, nešiuos namo aš jumis. Gerkis. Vane dabar. Tada eikit su mamyte, aš parnešiu jums sausainį, gerai? Gerai. Tau nešiau. Vilka su dideliais riešutais. Nu tai nubėgam iki parduotuvės, vaikai, tada. Tu
Kız kadın öyle değil. Hey. Kam. Oi. Йоси? Ар Йоси? Гелев? Что? С Родонас? Балтас? Балтас ар Родонас? Тас кой вакар бо? А, то сань. Минк что тут? Нечем. Тен, вендени. Орех, ва. О!